Labas vakaras, sveikinamės iš Tomo Mano namelio, jau praktiškai tradiciškai. Ir iš ypatingos vietos šiandieną sveikinuosi su labai, labai ypatingais žmonėmis. Ir noriu jums pristatyti poetę, rašytoją, rašytojų sąjungos narę, dargi dailininkę Daivą Molytę Lukauskienę ir jos vyrą, tautodailininką, gintarautoją, kaip čia taip mes bandėm poetiškai sugalvoti, Audrių Lukauską. Tai sveiki. Ačiū, ačiū labai, kad atvykote. Ir, na, klausimų turim daug, laiko ne tiek labai daug, tai aš tada iš karto jau kreipiuosi į Daivą. Ir tiesą sakant, ruošdamasi pokalbį, galvojau apie tai, kad, na, istorija mus taip moko ir esame taip įpratę matyti, kad Kuršių nerijoje tikrai yra labai daug kuriančių žmonių ir mėgstančių čia atvažiuoti, sako, pasisemti talento, įkvėpimo, tiesiog prabudinti tą savo talentą, gal kitaip tariant. Jūs patigi čia gyvenate jau tikrai ne vienus metus, kuriate, tikrai produktyviai kuriate. Sakykit, ar jums tai irgi yra, ar galite patvirtinti, kad tas mitas yra tiesa, kad, na, tas buvimas Kuršių nerijoje yra tikrai įkvėpimo šaltinis? Labas vakaras visiems. Iš tiesų labai smagu yra šiandieną, šį vakarą viešėti čia Tomo Mano namelyje ir bendrauti su visais iš kultūros sostinės. Neringa, Kuršių nerija, Nida, Juodkrantė, Preila, Pervalka iš tiesų yra ta vieta, kuri nuo seno traukia įvairius menininkus, poetus, rašytojus, dailininkus, muzikus ir šiaip visus, kurie myli gamtą, nuo neatmenamų laikų, nuo gilios senovės, buvo galima sutikti čia. O jūs pati kaip jaučiatės, ar jums irgi yra tas, na, akstinas kurti čia būnant, ar jaučiate tą kažkokį šaltinį įkvėpimą? Į Neringą. Pirmą kartą atvykau prieš 26 metus, atplaukiau raketa iš Kauno, tuo metu dirbau Maironio Lietuvių literatūros muziejui dailininkę. Atplaukiau čia ir, kaip matot, pasilikau ir neišvykau niekur kitur ir jau 27 metai. Vaikštinėjų pamariais, pajūriais, samanotais miškais, kaip ir visi menininkai, ieškau čia įkvėpimo ir iškvėpimo, iš tikrųjų, ta žemė. Gamta, smėlis, kopos, marios, jūra yra reikalinga turbūt lietuviui kaip, na, ta aplinka, oras, vanduo. Na, čia nieko naujo nepasakysiu, nuo sentimentalaus siužeto iki labai labai sudėtingų kalbėjimų ir pasakojimų apie šitą kraštą. Žodžiu, galima pasigauti čia tą kūrybinį įkvėpimą ir tą paukštę, kad plunksna pagalastų. Taip, taip, šitas kraštas giliai įsirėžęs į sąmonę, į pasąmonę. Ir ypač, kada atvyksti čia iš Lietuvos ir pamatai visai kitą buvimą, kitą bendravimą, kitą orą, kitą kvapą, ar kaip čia pasakyti, net ir nežinau. Vis tiek tai Rytų Prūsijos kraštas ir tie skirtumai tik atvykus yra labai akivaizdus ir ypatingai tą pajaučia svečiai, kurie atvažiuoja iš kitur į Nidą, į Neringą. O po 26 metų jau tarsi ir susigyveni su ta aplinka, su tomis tradicijomis. Bet atrandi kiekvieną dieną vis kažką. Tai žodžiu, net ir 26 metai yra tas, rodytųsi, ilgas laikas, bet kai pagalvoji, tai kiekvienoj dienoj vis dar įmanoma kažką surasti, kažką naujo, kažką pamatyti ir pastebėti. Taip, Kuršių nerija to ir ypatinga savo spalvinėmis gamomis. Čia spalvos ir nuotaikos keičiasi nuo vėjo, nuo apšvietimo, nuo saulės, rytas, vakaras, diena ir kiekvieną kartą vis kitaip. Ir ypač tą pastebi tapytojai, fotografai. Na, tuom ir graži. Tai jums kaip, na, ir rašytojai, ir dailininkiai, tai čia toks dvigubas praktiškai yra įkvėpimas būti, pasisemti. Na, vienas kitą papildo. Vaizdas papildo žodį, žodis papildo vaizdą. Kartais jie persipina. Na, čia jau atsiranda kaligrafiniai motyvai, kaligrafijos menas, sintezė menų, ritmas, rimas egzistuoja ir dailėje, ir poezijoje. Ir tada
rašai tai, ką jauti, ką matai. Ir tampa turbūt ta įkvėpimo šiame neringe, Kuršių nerija. Sakykite, vis tiek esate, na, kaip jau ir minėjau, ir rašytojų sąjungos narė, ir tikrai nusipelniusi kūrėja daugybės premijų laureatė. Ir rodos turite tikrai labai daug gražių tokių įkvepiančių istorijų, draugysčių su kitais irgi ir kolegomis, menininkais, literatais. Labai norėjau paklausti, ar per tuos metus čia kokių nors turite tų istorijų, kurios gimė, augo čia Nidoje. Taip vat, užsimezgė, gal kažkokių istorijų galite pasidalinti su mūsų žiūrovais ir klausytojais. Na, tas gražių žmonių ratas, ypatingų, talentingų žmonių ratas, iš tikrųjų yra labai didelis. Ir aš džiaugiuosi, kad gyvenimas mane apdovanojo ypatingai žmonėmis ir juos galima sutikti čia, Nidoje, Neringoje, ypatingai vasarą. O motyvai Neringa, tai jeigu skaitysite mano knygas nuo pirmosios iki paskutinios, visada galima atrasti Nidą, Neringą, galima atrasti daugybę dalykų, jau senų būsenų, taip artimų ne tik šio krašto žmogui, bet ir visiems kitiems. Ir labai smagu, kada tu kalbi tarsi apie save, bet tai yra labai artima ir kitam žmogui. O kada žmogus supainioja lyrinį herojų ir tave su kūriniu, tai vėlgi tam tikras žaismas. Ir būnant kūrėjų, tai turbūt yra didžiausia dovana, kada pavyksta įsikūnyti į kitą personažą ir išgyventi tai, ką jis išgyvena šiuo atveju, ką išgyvena šio krašto žmonės, puoselėjantys šio krašto amatus, tradicijas. Tai, kas yra perduodama iš kartos į kartą, ko išmokstame iš tėvų ir senelių ir ką atrandame būtent čia, šitame krašte, tai yra ir eilėraščiuose, ir prozos kūriniuose, ir naujausios pasakaitės apie tai, kaip Kiras Gintarus rinko vaikams ir ne vaikams. Ir jau jeigu reiktų kalbėti apie kūrybą, tai turbūt būtų galima labai ilgai ir nuobodžiai. Gal nebūtinai nuobodžiai, bet yra ką papasakoti. Tai aš vat iš karto ir norėjau pereiti prie kito klausimo apie jūsų paskutinėje taip knygą, kaip Kiras Gintarus rinko. Labai, labai tikrai graži istorija apie labai drąsų Kirą, kuris nepabijojo, nesulaukęs pritarimo iš savo gentainių, nepabijojo būti drąsus ir siekti savo svajonės. Ir rinko gintarus. Ir kiek ten visko daug gražių yra, gražių elementų, kiek gražaus buvo buvimo čia, Kuršių nerijoje. Ir aš norėjau jūsų paklausti, ar šita knyga, ją parašyti, ar įkvėpė būtent jūsų vyro darbas, nes Kiras užsiima labai, labai panašia veikla kaip ir Audrius. Tai prisipažinkit dabar, kaip ten buvo. Na, ši knyga yra naujausia, bet tikiuosi, kad ji nebus paskutinė, kad dar parašyti. Aš irgi tikiuosi. Ir iš tiesų aš ją rašiau, galima pasakyti, visą savo buvimą šiame krašte. Nes gintarą atradau atvykusi studijuoti į Dailės akademiją Klaipėdoje. Ir kai susipažinome su Audrium, tai jisai buvo tas meistras, kuris kūrė papuošalus iš gintaro. Ir pirmam kurse, bestudijuodama Dailės akademijoje, aš dariau darbą taip pat susijusi su gintaru. Ir tuo metu buvo labai mažai knygų, labai mažai medžiagos. Ir aš tik suradau tą pirminę tokią būseną, tą tokį prisilietimą, ką gali tik pajausti, pamatęs pirmą kartą ir tą įspūdį išgyventi. Ir visą tą laiką, matydama ir stebėdama, kaip dirba Audrius, kaip užsidaręs dirbtuvėje arba gaudydamas gintarus, o tai jau yra jo gyvenimo dalis, jisai net ir čia važiuodamas į Tomo Mano namelį,
suspėjo nueiti ir pasižvalgyti prie jūros, o jeigu jūra gintarus mes, aš nežinau, jeigu būtų jūra metusi gintarą, ar jisai būtų atvykęs. Būtų neatvykęs. Šitą kalną negaliu pasakyti. Jis to galėjo atsitikti. Ir mes net nebūtumėm galėję pykti iš tikrųjų, nes, nu, labai didelis darbas. Tai, kaip suprantu, knyga tikrai yra subrandinta, apgalvota, išnešiota. Tik daug žinių yra. Ir daug žinių, taip. Jau įkvėpimas ją parašyti, tai atėjo labai taip netikėtai. Matyti, jau viskas buvo, visa medžiaga sukaupta pasąmoniai. Paskambinau, Audrius sakė, atvažiuok prie jūros, nepaprastai gražu jūra gintarus meta. Ir iš tikrųjų tiek metų pragyvenusi čia ir vaikščius rytais, vakarais, atėjau tą kartą prie jūros ir jūra buvo ypatinga. Ji buvo visiškai kitokia negu bet kuriuo metu. Ir metė gintarus, ir metė tikrai didelius gražius gintarus. Paukščiai, žmonės, šunys, vėjas, saulė, bangos. Ir labai lengvai aš parašiau tą kūrinį, tačiau vis tik tai, kol išėjo knyga, tai praėjo ne vieneri metai. Mhm. Tai nebuvo taip paprasta, lengva, vėlesnėme etape reikėjo kurti iliustracijas, iliustruoti knygą. Tai vis tik tai nelengvas jos gimimas ir kol jinai išvydo pasaulio šviesą, tai tikrai praėjo ne viena diena. O su vyru konsultavotės dėl tų techninių, kaip Kiras ieškojo gintarų, kaip graipštą bandė pasidaryti, ar čia buvo Audriaus patarimų kažkokių, kaip reikia aprašyti tą visą procesą? Visą tai aš jau žinojau, buvau išmokusi, bet paskaitęs tą knygą vieną pasakaitę, jisai sakė, kad turėtų būti kažkoks nuotykis. Kažkoks nutikimas, kažkoks išgastis, tas nasiuliukas, kuris vestų mus tais intriga kažkokia. Tai aš toj vietoje prašiau, aš buvau kaip tik ranką susilaužusi ir kaip ta kėlė susilaužė sparnelį, tai čia žino, kaip neišgalvota istorija, bet tokia tikra istorija, žaismingai pateikta ir papasakota ir užrašyta. Taip. Labai tikrai žaisminga ir labai, labai smagi tikrai istorija ir gera skaitant tą istoriją, ne tik apie gintarus sužinoti, bet ir apie kurienus ir tiesiog, va, kaip ir sakiau, to tokio vietinio gyvenimo tikrai galima labai gražių elementų pamatyti. O sakykite, Daiva, ar jūs pati einate ieškoti gintarų? Kaip jums sekasi? Ar iš kokių tai vyro triukų naudojate? Gintarų mes ieškom paprastai abu kartu. Aš niekada nerandu, visus jisai susirenka. Kaip grybus. Jis žino, kaip, kur, kada, kurioje vietoje jūra gali išmesti gintariuką. Aš tik vieną vienintelį kartą po didelės audros, irgi beje jo paskatinta į smiltinę atvažiavau ir bėgau pakrantę, ne ten išlipau ir tada aš tikrai radau daug gintarų. Ir nežinau, ką daryti su jais, kur dėti, į kuprinę, į kišenę, ar griūti, ar klauptis. Na, banga po bangos yra visa tritendavo tą gintariuką. O grįžtant atgal, aš jau neberadau nei vieną. Visus juos nuplojau. Wow. Tai aš įsivaizduoju, kad jūs esate pajautusi tą jausmą, kaip, na, toks poetiškas labai yra išsireiškimas, kad sako, paplūdimys nusėtas gintarais, tai jūs esate mačiusi tai gyvai, kaip tai atrodo. Vieną vienintelį kartą per 27 metus aš tai mačiau. Neįtikėtinas jausmas ir vaizdas, įsivaizduoju. Audriau, tai kadangi jau kalbam apie gintarus, tai papasakokit tada, kaip nutiko, kad gintaras į jūsų gyvenimą atėjo. Suprantu, kad labai svarbus yra elementas kasdienybės. Jisai neatėjo, jį tiesiog bangos išmetė į krantą. Tokia duotybė. Manau taip. Iš tikro, taip retrospektyviai pažvelgus, dar vaikystėje visi mes vaikščiodavom prie jūros, po pamokų, ar tai savaitgaliais. Gal nebuvo tas ankstinas, kad rasti gintarą, bet mes jį rasdavom, matydavom bangose, rinkdavom tenais, įvairiausių ten nuotykių yra buvę. Po to, žinoma, ten mokykla baigėsi, studijos, šeima ir gal prieš kokią 15 metų
Staiga aš pagalvojau, kad man trūksta vėl to. Gal atsirado papildomo laiko ir tai daug kas sako darbas. Tai nėra darbas, tai yra pomėgis. Tai yra vienas iš pomėgių, mes su žmona turime pakankamai daug įvairių pomėgių, tai ir lotynų amerikiečių šokiai, klubas, pirties mėgėjų klubas, Lions klubas, įvairios veiklos, kuri praturtina mūsų gyvenimą. Tai gintaro gaudimas man iš tikrųjų viena iš tų azartiškų veiklų, kur galiu save realizuoti, kur galiu pailsėti nuo žmonių, nuo kažkokių tais tenais problemų netgi. Labai mėgstu tiesiog išeiti, aš vakare atsisveikinu ir išeinu. Ir ten galiu nuo preilos atsidurti kažkur tais visai netoli Juodkrantės ar nuo Smiltynės atsidurti Juodkrantėje. Ir ten 20 kilometrų niekiek nestebina ir ypatingai patinka tai naktį, todėl kad esi vienas su gamta. Aš kartais juokauju aš ir lapė, nes kai meta gintarus, tai paprastai lapės taip pat vaikšto pajūriu, kaip ir mes, nes jos ieško bangų išmestų žuvų. O tas gintaro atėjimas dar susijęs ir su šeimos istorija, kadangi mano tėvai kilę iš Žemaitijos, tėvas taip pat apdirbinėjo gintarą ir kaip taip paprastai kalbant paprastąją kalbą, pusė giminės taip pat susiję su gintaro apdirbimo verslu, tai visi tautodailininkai, kas darė labai meniškus, kas tokius paprastesnius dirbinius, bet visa tai yra atėję taip pat ir iš šeimos. Dauguma tenais Kretingos rajone, iš tenais ir kilę tėvai, ir tenais tas gintaro apdirbimas ir labai populiarus dar nuo tarpukario laikų. Ir turbūt iš ten ir inspiravo, nes iš tikro turėčiau būti mokytojas. Šit kaip. Taip. Ir ką turėtumėt mokyti, kokį dalyką dėstyti? Na, vaikų psichologija ir pradinės klasės, taip pat magistrantūra, edukologijos magistro laipsnis. Tačiau kažkaip tas laikotarpis buvo gana sudėtingas, baigus studijas. Gal dabar tos perspektyvos didesnės, tada jos pasirodė neypatingai geros ir pasukau šeimos keliu. Tiesiog taip atrodė labai paprasta. Turizmas vystėsi Lietuvoje, ypatingai čia Neringoje jisai buvo aktualus, kadangi važiavo kitol nematyti žmonės ten iš Vokietijos, Austrijos, Šveicarijos. Čia toksai pagyvėjimas buvo ir čia to mano namelėje turbūt tas pagyvėjimas ypatingas tada buvo ir atmosfera buvo labai tokia primtina, man patiko dirbti, daryti papuošalus, juos parduoti, bendrauti su žmonėm. Ir kas dėl pačio va, to gintaro kaip po mūsų vadinamo Baltijos aukso, tai kažkaip galvodamas apie tai, ką čia reikėtų pasakyti, aš tokią mintį sumintėjau, kad dabar va, buvo ne viena laida apie žvejybą, stintų gaudimą ant ledo bubnyje. Teisingai, tai yra nematerialusis kultūros paveldo turtas toksai. Manyčiau, kad gintaro gaudimas yra ne ką mažesnis paveldas, atėjęs iš labai labai senų laikų ir jo būdas praktiškai nėra pakitęs. Visa technika, įrankiai, jie nėra kažkaip labai pakitę nuo tų laikų per šimtmečius. Daiva pasakojo, kaip jinai reiškia rinko tą medžiagą. Iš tikrųjų, jinai šiek tiek pasikuklino, nes aš tiksliai žinau, kad konsultavosi ne tik su manim, bet žiūrėjo ir muziejuose. Netgi Vokietijoje mes buvome Rytų Prūsijos muziejuje, kur
specialiai konsultavomės, kaipgi tie graipštai atrodė, iš ko jie buvo padaromi. Taip. Ir jeigu toje knygelėje žiūrėtume, tai pamatytume, kad kiro graipštas jis padarytas kaip iš irklo. Taip, taip, žodžiu, tokia irgi labai... Nes ten tose iliustracijose būtent buvo būtent tokie graipštai prieš daugiau nei 100 metų. O jūs pats, kadangi jau pradėjote pasakoti, kalbėti apie gintaro gaudymą, kas iš tikrųjų, na, man irgi atrodo labai įdomu ir nedaug apie tai yra kalbama, na, aš bent jau nesusiduriu su tuo apie tai, tai pasidalinkite, kaip, ar sunkus tai yra amatas, užsiėmimas, kaip tai iš vis reikia daryti, nuo ko pradėti? Na, amatu... Nepavadinčiau, grįžčiau prie to, kad tai yra pomėgis. Pomėgis, taip. Aistra, liga dar sakoma. Nes bet kokių orų, žiemą, vasarą, ten lyjant, sningant, yra tas azartas, džiaugsmas rasti, džiaugsmas pagauti. Ir tiesiog išeini, kuprinė, sietelis ir išeini. Ar ne, o naktį jūs vat minėjote, kad naktį mėgstate eiti, o kaip tamsoj tai pamatyti, kaip įmanoma tiesiog? Prieš 100 metų buvo daug sunkiau, nes reikėjo kažkokį tais žibintą turėti, gal su žvake, dabar yra puikus prožektoriai ir tai, žodžiu, galima tai gyvendinti. Tiesiog diena yra daugiau žmonių, aš mėgstu eiti vienas ir tiesiog tam pilnam sąlytyje su gamta. O gintarai tai jie visokie, va mes galime čia paimti vieną kitą. Jie kiekvienas yra vis kitoks. Forma, faktūra, spalva, dydis. Kiekvienas yra individualus. Aš manau, kad dauguma nediškių namuose turi gintaro, kas daugiau, kas mažiau, nes dabar labai džiugu, kad ir jauni žmonės pradėjo gaudyti gintarus tą paveldą, taip pratesdami, gal netgi ir patys apie tai nesusimastydami. Daug kas šiaip vaikšto po jūrių tenais ir randa ir parsineša, nes gintaro turėti namuose yra gerai. Ypatingai va, toksai va, gintarėlės čia. Man labai patinka, jisai yra su skilutėmis, aha, su natūraliomis skilutėmis, kurios gamtiškai susidarė. Čia greičiausiai, sakai, subėgo kažkur ant žemės, tarp vitelių ar tarp kažkokių tais švendrių. Po to jos sudulėjo ir liko tos skilutės. Čia visai kaip irgi iš daivos pasakos parašytos. Taip, tas susiformavimas. Žinoma, dar būna unikalus kažkokie tais didesni. Tokie jau grinuoliai, sakysim, kurie tikrai nepasitaiko kiekvieną dieną. Šitą gabalėlį, juokaudamas, vandinau kondraškino cepelinų. Tokia kavinė buvo, tokie didžiuliai cepelinai. Man buvo tokia asociacija, kad tai yra cepelinas. Nu, labai dailus cepelinas. Čia visa tai, ką jūs rodote, tai yra jūsų paties pagauta, taip? Taip. O sakykite, koks buvo didžiausias jūsų laimikis? Toks jau gyvenimo žuvis. Niekados nesinori įgyvendinti savo svajonę, nes tada nebeįdomu. Galima naują sugalvoti. Tai taip. O šiaip didžiausias gintarėlis, jisai nėra toksai gražuos. Įspūdingas labai. Jo. Jisai sveria beveik 0,5 kilogramo. Jos spalva truputį kinta, tai reiškia, kad jis jau pas mane vitrinoje yra pabuvęs. Jį pagavau prieš kokius 5 metus. Toks viesulas buvo Feliksas paskutinis, didesnis, kuris jį ir padovanojo. Būtent po jo ir pagavau. Tai va, tokie jau grinoliai, jie labai reti yra iš tikrųjų mūsų pakrantėje. Apie 0,5 kilogramo dydžio gintaras yra gana retas svečias, nors esu matęs ir didesnių kolegos pagalą. Tai, va, tai tas azartas ir inspiruoja norą rasti. Iš tikrųjų, man tai yra didžiulis džiaugsmas kartais ir
dieną, ypatingai, ypač pavasarį, tai tų žmonių atsiranda atvažiuojančių ypač, tai ir pabendrauji, tenais padovanoji vaikams kokiems po gintarėlį, jie irgi susidomi. Ir tiesiog tai gyvenimo būdas, nes daug laiko praleidžiu dirbtuvėse, tai yra sėdimas darbas. Ir tas vaikščiojimas, jisai kompensuoja turbūt tą laiką, kurį praleidi dirbtuvėse. O būna, kad na, sugalvojate kažkokį tai papuošalą, dizainą, tarkim, ir žinote, kad na, jam vat, reikia kažkokį surasti gintarą, arba atvirkščiai, gal surandate kažkokį gintarą ir galvojat, kad na, va, šitam reikės kažkokios ypatingos formos. Ar tiesiog taip vat, dėliojate, dirbate su to, ką turit? Iš tikro, turbūt pirma gintaras, tada papuošalas. Daiva va pasipuošusi šituo gintarėliu, kurį pagavau kažkada jūroje. Aš už karto, žinoma, supratau, kad šitą širdies formos gintarėlį aš padovanosiu savo brangiausiam žmogui ir kad kažkokio ypatingo darbo čia nereikės įdėti, kadangi pati gamta jau sukūrė tą formą ir tik tais ją reikia pritaikyti, kad būtų galima kažkaip funkcionaliai panaudoti, nešioti jam. Supratau. Dar noriu abiejų jūsų pasiklausti. Daug labai kalbame apie buvimą Kuršių nerijoje ir apie buvimą prie jūros. Na, vis tiek tas jūros buvimas kasdienybėje atrodo toks labai svarbus. Ar galėtumėte įsivaizduoti save gyvenančius kažkur kitur? Na, tarkim, ne prie jūros. Daiva, žinau, jūs iš Dzūkijos kilusi esate. Ten visai jokios jūros. Tai ten yra jūra. Ten yra Varėnos jūra vadinama. Esu daręs keletą nuotraukų. Ir visi galvojo, kam rodydavau, kad tai yra prie Parnidžio kopos. O. Kadangi Dzūkija pakankamai tokia smėlėta, smėlingas kraštas. Ir ten, kur yra atodangos smėlio, tai yra daug panašumų. Ir pušis labai panašios. Aš kitą kartą, kadangi tiek važiuojame į svečius pas Daivos giminės, pas Daivos mamą, ir kitą kartą nuėjus į miške pasijunti, kaip čia Neringoj. Tai praktiškai galėtumėte įsivaizduoti save gyvenančius, tarkim, Dzūkijai. Daiva, kaip jūs? Dabar yra nelengvai tai atsakyti, nes aš dažnai pati pagalvoju, ar aš galėčiau, ar jau nebegalėčiau. Bet aš tik tai noriu pasidžiaugti, kad Audrius, kada mes nuvažiavom ant Merkinės piliakalnio, atsistojęs ir žiūrėdamas, į tą peizažą pasakė vis tik tai, kokia graži visa mūsų Lietuva, ne tik Neringa. O aš, nu, tai galėčiau pasakyti, vaikštinėdama po mirusias kopas arba Parnidžio kopą. Man labai gera ir prie marių, ir prie jūros. Rytais saulė teka mariose, nusileidžia vakare jūroje. Ir tie, nu, tokie gali sentimentalūs ir nesentimentalūs saulėtekiai, jie, manau, užbūrė visus, ir įsimylėjėlius, ir neįsimylėjėlius. Na, nežinau, kodėl, vat kitą kartą, kad ir čia prieš keletą dienų irgi prie jūros nuvažiavom, raudonos, tokios žaros, ryškios spalvos, nu, sakytum, jeigu nematytum, nu, galėtum sakyti kičas. Nu, taip nebūna čia viskas ryškiau negu. Nu, bet nu, va, ta gamta mūsų ir yra tuo ypatinga, kad joje susigrūmė. Ir diena, ir naktis, ir vėjas, ir šviesa, ir tamsa. Ir sukuria tokius stebuklingus vaizdus. Vieniems patinka, kitiems nepatinka, bet manau, kad visiems patinka. Na, tikrai jis... Reikia tik talentingo menininko gebančio tai užfiksuoti ir parodyti pasauliui žmonėms. Pasidalinti. Tai dabar jau vis tiek dar noriu truputėlį ir prie kultūros sostinės sugrįžti. Šiemet Neringa yra Lietuvos kultūros sostinė ir tai yra tikrai labai garbingas, labai svarbus įvertinimas ir na, atsakomybė tuo pačiu. Jūsų šeimoje menas, kultūra, taip viskas labai šalia atrodo ir tikrai tvirtas tas santykis yra. Ką jums patiems reiškia šitas vat, titulas šių metų Neringos Lietuvos kultūros sostinė? Sostinė yra sostinė. O ypač kada tai yra kultūros sostinė.
Tai be abejo, jinai ir turi parodyti aukščiausio lygio kūrėjus ir aukščiausio lygio kultūrą. O kultūra persipina su bendruomenė, su politika, nes tai yra sostinė. Na taip. Ir tada, na ką, galim šokti, galim dainuoti, galim verkti, galim raudoti. Na ir aš džiaugiuosi, Neringa yra verta to titulo. Neringa visais laikais buvo tas kraštas, ta vieta, į kurią norisi atvažiuoti, sugrįžti, parodyti svečiams atvykusiems į Lietuvą. Na ir turbūt kultūros sostinė suteikia dar daugiau galimybių būti pastebėtai. Nors, manau, dėmesio Neringai niekada netrūko ir netruks. Na, tai aš jau judu link pabaigos ir tada turiu dar vieną klausimą jums abiems, kaip galvojate, gal ne taip, kaip galvojate, bet tiesiog pasidalinkite, kokios yra jūsų viltys ir lūkesčiai iš kultūros sostinės metų. Aišku, tikimės gerų emocijų, gražių spalvų, bendryšių, pokalbių, esam labai pasiilgę tų tikrų pokalbių. Ir parodų, ir koncertų, ir spektaklių. Na, galimybių tikrai labai daug. O kaip viskas susiklostys? Tai belieka tikėtis, kad viskas pavyks ir viskas bus, na, įdomu. Ir verta kultūros sostinės titulo. Taip, Audriu, gal jūs dar turite ką pridėti? Tiesiog taip susimašiau, kad šitas laikmetis yra iš tikrųjų toks labai sudėtingas. Ir viena vertus tai yra kažkokie praradimai, kita vertus turbūt atsiranda naujos galimybės ir tiesiog viskas priklauso nuo mūsų, kaip mes sugebėsime jomis pasinaudoti, kaip sugebėsime pateikti, parodyti ir pasidžiaugti tuo, ką turime. Reikia tikėtis tiesiog. Tai taip, štai taip viltingai ir su džiaugsmu. Labai noriu padėkoti pašnekovams už skirtą laiką, už labai gražias istorijas, už įkvėpimą būti, eiti ieškoti gintarų. Ir noriu pakviesti visus toliau stebėti Lietuvos kultūros sostinės naujienas, žiūrėti, domėtis. Laukiame jūsų visų, kaip ir Daiva sako, atvykstant išsiilgę. O kol kas siunčiame jums linkėjimus ir visai pabaigai noriu paprašyti Daivos pasidalinti su mumis kokiu nors savo kūriniu ir tiesiog jį paskaityti. Aš esu šiame krante, o krantas yra manyje. Manyje yra krantas, o krante esu aš. Aš esu krantas.